prisistatysiu su Kenis Trakotus, dirbu su sportininkais, dirbu Žalgirio futbolo klube. Na, šiandien kalbėsim mūsų seminaro tema teipavimo pagrindai sporte. Seminaro metu sužinosit, kalbėsim apie teipavimo efektyvumą, teipavimo naudą, sužinosit pagrindinius teipavimo principus, na ir išmoksime keletą teipavimo technikų. Na, šiek tiek dar pakalbėsim apie kinezijų teipavimą, kas yra, na, šiandieninė pasaulyje labai plačiai naudojamas sporto praktikoje. Teipavimas, pasak vieno autoriaus, tai yra juostinis tvarstymas lipnė juosta pagal specialias metodikas. Pagrindinis teipavimo tikslas yra jau traumuoti judinamo aparato dalį apsaugoti nuo pakartotinos traumos. Ir traumuoti teipuojami yra tiek raiščiai, tiek raumenys, sausgyslės, sąnariai. Sporto teipavimas yra naudojamas kaip pagrindinė prevencijos priemonė, norint užkirsti kelią naujoms traumoms. Ir kaip priemonė, kuri palengvina pagreitina sportininko sugrįžimą į aktyvę sportinę veiklą.